Sveikindama su nacionalinė emancipacijos diena, noriu mus visas paraginti galvoti apie įgalinimą, ką jis reiškia ir kokio mes jo norime. Kaip žinia, politinis įgalinimas yra svarbi feministinių ir bendrai emancipacinių projektų dalis. Tik per jį įmanoma pasiekti ryškesnį, radikalesnį pokytį visuomenėje, kuri būtų teisingesnė lyties, klasės, etniškumo, odos spalvos, išvaizdos, amžiaus, kilmės aspektais. Negaliu pasakyti, kad mūsuose to įgalinimo diskursų visai nebūtų. Štai, mergaitės ir moteris neatsigina raginimų mokytis programuoti. Daugėja tekstų apie moterį tralų vairuotoją, moterį apsauginę ar moterį gaisrininkę. Mus bando įtikinti, kad savimi pasitikėsi daugiau, jei užimsi tam tikrą galios pozą. Jei išmoksi dėrėtis taip kietai kaip vyrai, jei patikėsi, kaip sako viena reklama, kad esi gražesnė, nei tau atrodo. Arba įsigalinsi, jei aplankysi lyderystės konferenciją, kur tau apie tikėjimo savimi ir ryžto galią papasakos verslo ar aukštuomenės lyderė. Tikėtina, kad daugelis šių dalykų smarkiai nepakenks ir gyvenimo nepagadins. O jei kilusi iš mažiau privilegijuotos erdvės, tai netgi padės suvokti, pastebėti, kad tavo padėtis nereiškia visiško pasmerkimo, kad verta turėti galbūt dabar neįmanomomis atrodančių norų, kad tam tikros erdvės nėra tokios uždaros, kaip atrodė. Tačiau tokio įgalinimo problema yra ta, kad čia taip mums šnekame apie mūsų asmeninį pasirinkimą ir apsisprendimą. Sėkmė, galia, iššūkių veikimas yra valios ir atkaklių pastangų reikalas. Stenkis dirbti daug, nuosekliai ir sakoma, viskas įmanoma. Kiek kartų tekę girdėti iš karjeros siekiančių ar pasiekusių moterų, sakančių, reikia tik labai daug dirbti ir tave įvertins, pastebės. Ir kaip dažnai tai reiškia daugiau dirbti nei mano kolegoms vyrams. Bet to, kaip visgi irgi dažnai tenka įsitikinti, stipri galinta moteris lyderė toli gražu nereiškia supratimo, atjautos, teisingumo ar noro keisti ne tik save ir savo siekius. Idėja apie asmenės pastangos galią klaidina. Ji kuria iliuziją, kad viskas įmanoma, nepaisant institucinių apribojimų, ribojančių nuostatų, uždarų tinklų ir klubų. Mūsų sistemos daug neteisingumo. Jį palaiko mūsų visų įpročiai, praktikos, kasdieniai pasirinkimai. Visam tam įveikti asmeninės pastangos keistis ir įgalinti nepakanka. Keičiančio įgalinimo politika yra kolektyvinis veiksmas. Kolektyvinės pastangos kalbėtis, klausytis, aiškintis, kurti ir veikti. Galia yra ne tik daugiau asmeninių žinių, drąsos, lyderystės, tai suvokimas, kaip ta galia veikia, bei pasiryžimas keisti ne tik savo pačios padėtį, bet ir savo aplinką ir taisyklės, pagal kurias ta aplinka veikia. To ir linkiu mums visoms, kad ir kiek daug ar mažai tos galios turime, dalinkimės ją, nemanykime, kad dėl to mums jos sumažės.